Tu šaudysiu pro tą langą, kai jie repelins ant namo. Ai, tu pro kitą langą šaudysi, negu aš. Reloading. Man gal tik tik... Genijus pamiršo šitą. Kas čia per nigė? And the C4 kill iš karto? Jeba! Čia truputį jos pareikinom. Nigga, what? Alio, čia mes tik tai truputį jos pareikinom, ane? Teamworkas.